O, na, kur buvau ištrukus? Įsigijau bitės karo meto dienoraštį, trečias tomas. O pirmuosius du turi? Taip, turiu. Būtinai ir tu įsigyk. Juk dar tuomet, kai mokėmės mokykloje, Gabrielė Petkevičaitė nebuvo įtraukta į mokyklos programą. Todėl nelabai daug apie ją ir te žinojome. Po to, ką išgirdau čia apie ją, tai susidomėjau ir aš. Stebiuosi, kaip ši moteris suspėjo tiek daug nuveikti. Kokia buvo jos įvairialypė veikla. Ji buvo rašytoja, publicistė, medikė, pedagogė, dramaturgė ir netgi kritikė. Taip, susipažinome su viena šviesiausių asmenybių. Ji puikiai kalbėjo vokiečių, lenkų, prancūzų kalbomis. Pasižymėjo filantropinę veiklą. Išugdė lietuvių klasikę Žemaitę, skulptorius Bernardą Bučą, Juozą Zikarą. Ir kokia aktyvi politikė buvo kuriant nepriklausomą Lietuvą. Ji buvo išrinkta įsteigiamą ir į pirmąjį Lietuvos seimus. Gynė moterų teisės. Pirmoji paruošė lygių teisių vyrų ir moterų įstatymą, kuris ir buvo priimtas pirmame seime. Tai buvo labai pažangu net pasaulio mastu. Ir netgi kandidatavo į prezidentus. Apdovanota trečio ir antro laipsnio didžiojo Lietuvos kunigaikščio Gedimino ordinais. Štai kokia buvo moteris. Žinai ką, aplankykime bitės memorialinį muziejų Panevėžyje. Tai kad jis uždarytas. Uždarytas? Na čia dabar juk tokioje autentiškoje aplinkoje galėtų vykti įvairios edukacinės programos, kuriuose ir atsispindėtų visa didžiulė bitės veikla. Žinoma, labai gaila, kad taip įvyko. O dabar eime. Kur? Pats pamatysi. Laikas ir vėl praslinko, prabėgo, praplaukė. Nelyginant, kaip vanduo upelyje. Tavo širdis jau seniai bus nustojusi tvaksėt, o mažasis tylusis upelis, nieko nejaučiantis, varys ir toliau savo smulkutes vilnis. Ir vėl kiti tavo vietoj klausysis jo slaptingo nirzgėjimo.
O kas liks čia nuo tavęs? Nuo tavo visų jausmų, troškimų, kovų? Pelenų saujutė, pagal Biblijos žodžius. Ir daugiau nieko? Nieko. Susikūs kaip stiklas mūsų ta grožybė, praeis kaip vėjas mūsų ta jaunystė. Juk nesuskaitome milijonai ipatų, visai tau lygių, išdylo, jokių pėdsakų po savęs nepalikė. Paskendo amžiname tylėjime, sutirpo praeities miglose. Na, bet argi visi? Juk yra vardų, prieš kuriuos niekuomet nenustos lenkusi galva visa žmonija. Ilgoje eilėje prakilnių dvasių, genijų, savųjų taip maža, beveik nematyti. Vien nutrūkusios nelaikų stygos, vien troškimai, kieto likimo sulaužyti pačiame išdygime. Beržininkui, pasodinusiam savo rankomis žolyną, rūpi jo ūgis. Ūkininkas įmetėsi dirbą sėklą, sergi su didžiausiu rūpešiu jos sužėlimą ir jos paskesnį iškerojimą. Tai ar gali išrodyti keistai, jeigu mums, prisidėjusiems nors ir menku grūdeliu prie tautiško krūtėjimo, rūpi jo ateitis? Rūpi persiliudyti savo akimis, ar grūdelis išdygo? Ar asi visai pražuvo, nukritęs ant uolos ar nederlingos smiltyno? O dirva, ant kurios mes sėjame laimingesnės ateities grūdus, tai mylima mūsų tėvynė. O kaip ji mums prijaučia? Kaip mūsų tėvynės didžiūnai supranta ir aiškina mūsų darbus? Jiems užtenka pinigų gardiems geralams, brangiems lošimams, bet apšvietimui vargingesnių ir pakelimui dvasios nebepritenka. Gavau žinę į Puziniškį atvažiuoti svarbiam pasitarimui. Nes 1901 metų vasarą suaktyvėjo inteligentijos veikimas. Iš tolo švietė raudonos sienos, aukšti langai, salka su balkoneliu, aplink medžių gojelis, po pat langais klevas šiūrino lapus. Vieta nuo šaly ir rami. Tik atvažiavau, žiūri ir Višinskis bevaikštinėjęs ir avižonis. Atsirado ir lazdynų pelėda iš tryškių, kasas baltas kara apsigobusi marginę bliuzelę, vargų pažymėtų veidų, pasirodė ir didžiulytė išmintau jos, ir kapsukas pailga veidis, trumpa barždžiukė, liesas kaip šakalys, o ant veido pasiligojimo šešėlis. Susirinko gražus būrelis. To jau prasidėjo pažinti su Biliūnu, kuris apsidžiaugė susitikimu. Buvo smagu, plino žingeidumo lakstė akis. Ant dirvonėlio sukritę saulėje šildant pakaušį svarstė rimtus politinius dalykus. Tėvinė pabudo, sakė Višinskis, ir reikia paduoti jai ranką atsikelti. Paskui aptarė literatūros padėtį, kuri, kaip sakė Višinskis, nelinksma. Aštrios dalykiškos iki ašarų graudžios buvo kalbos. Parėmusi delnus smakrą, klausiau ir jaudinausi. Ach, iš kur jūsų tokia stiprybė? Mužikėlių vaikai, iš kur jūs semėtės taip reikalingos jums stiprybės? Kaip kibirkštėlės iš tamsenybių? Lekiate į padangės, glaudžiatės į krūvą, stengiatės sužiepti gaisrą ir nušviesti mūsų tėvų žemės tamsybės. Neša jūs turbūt savo sparnais aukštybės erelis, artimo meilė.
Prisimenu, kaip pirmąsyk išgirdau apie Juliją Žymantienę. Atvažiavo pas mane Višinskis ir atgabeno pirmąjį jos kūrinį piršlybos, parašytą pilkame prastame popieriuje. Rankraštis susiūtas kaip sąsiuvinis namie verptų nebalintų linų siūlų. Višinskis stengėsi jos raštą perskaityti, bet mažai ką supratęs, nes raidės buvo nelygas, visaip iškraipytos ir didžiulės sujauktos iš vien su mažosiomis. Nu, kai aš paėmiau tą raštą skaityti, dar mažiau supratau, nes ir tarmė man buvo svetima. Pasakojo dar Višinskis, kad jo kaimynė rašanti naktimis, nes dieną turinti namie ruoštis, visokiausių sodėtės darbus dirbt, o užrašymą nakčiai ir žibalo įkvojimą gavusi bart nuo vyro. Ta buvo būtė, sako, būtinai norinti rašyt laikraštyje. Skaitėme su Jablonskiu, Višinskiu, kitais ir džiaugėmės. Naujos rašytojos sulaukė, kurią visi draugė apkrikštijom Žemaitės vardu. O netrukus ją paremėm žiburėlio skatikais, tai būtiniausiems rašymo reikmenims nusipirkt. Pirmas rašymas atspausdintas. Aš nukaitau iš nuostabos. Neveltui sėdėta sukta galva. Dabar jau skaitys vietas. Tegu svietas žino, kas dedas žemaičių kaime ilgais rudens vakarais. Nusidžiugusi žiūriu, pataisytas, sakiniai sutrumpinti, nereikalingi žodžiai išmesti, rašyba pataisyta. A, tuomet aš dar nežinojau, kad čia Jablonskis buvo prikišęs pirštus. O ir vadinosi jis nebe piršlybos, o rudens vakaras. Džiaugsmas ir pasididžiavimas mišo sykiu. Va, o pačiam rašinio gale smulkiom raidėm atmušta Žemaitė. O ar ne tokia ir esu? Ar ne Žemaitijos purvynus brendu? Nuo šio laiko būsiu Žemaitė. Bitė padarė savo. Nebereikalo tada Povilas jai paliko rankraštį. Aplankiau Žemaitę Ušnėnuose. Trobelė menka, surūkusi. Rodė man tada savo tėvelių gyvenčių fotografijas. Ogi visi poniški, senovės mada pasipuošė moters, krinolinuose, šilkuose, iš išvaizdos visi daug puikesni už mano prosenius. Kokiu būdu, kokiais keliais jų dukra atsidūrė tokioje lūšnoje, iš Žemaitės lūpų nevampt apie savo praeitį niekam ir niekuomet nebent tik tiek. Nėra vargo, nėra širdies skausmo, kurioje nebūčiau iškentėjusi. Ilgai gyveno pas mane. Nesykį nemačiau supykusios, gi būdo buvo kuo švelniausio. Mano tėveliai susirgus niekas taip slaugioti neįstengė, kaip Žemaitė. Jos gyvenimo turinys buvo kelti tėvynę. Ta idėja surišo mus tris, Višinskį, Žemaitę, mane tokiais stipriais bučiulystės ryšiais, norsgi kiekvienas buvom skirtingo būdo, iš dalies ir kultūros. Joniškėlis pasimatė iš lėto. Su avižoniu privažiavome prie raudonplyčio mūro, kur gyveno Petkevičiai. Prieš kambaryje pasitiko pats gydytojas Petkevičius, jau pražylęs, bet guvus, mėlių akių vyras, šmula barzdžiuke. Tai šit koks daktaras, kuris
neatstumė net vargdienio. Tuoj pribėgusi apsikabino Gabrielė. Tuoj susėdome prie arbatos, tuoj Gabrielė aprodė savo knygas, tapytus paveikslus, papasakojo, kokie svečiai lankosi ir pati paskambino fortepijonu. Svečiai. O dabar paklausysime mūsų žemaitę. Na, paskaityk savo patį didžiausią apsakymą. Visi čia savi. Toks subuvimas man buvo neįprastas. Nejaukiai spaudžiau ant kelių savo rašinius, akis gaudė susirinkusiųjų veidus. Bet į klaną kritęs sausas nekelsi. Sustojau prie marčios. Rytmetį sauleliai pirmaisiais spinduliais apšvietus pušyno viršūnės, apibėrų žemės spindinčiais rasos burbolėliais, sukilus paukšteliams čiulbėti, sustoja vyrai į būrelį, garsiai suvaliavo. Aisim, broli, šiandien pjauti, da netu. Kitur dalgius skambino ir klepnojo. Tokio ūžėsio balsas kilo nuo žemės. Kartu su balta migla, su vieversio giesme, nūžė nuskambėjo toli, toli padangėse. Iš pradžių jos balsas atrodė prikimęs, gerklė lygt obolių užkišta, bet tuo įsivarė. Retkarčiais skilstelėjusi antakius dūrė žvilgsnių susigūžusius krėsluose. Matė, kaip visi pagauti skaitimo. Tai suteikė pasitikėjimo, atlėgo buvęs įtempimas. Jos balsas aidų dužai koklinę krosnį alsuojančią karščių. Geso langų draperijose, o jis skaitė ir skaitė. Nepasieksiu. Tavęs, nelygintis man prie tavęs. Kaip tu pažįsti žmonės, kaip teisingai rodai, kiek jausmo, kiek poezijos, bravo! Bravo, bravo. Pagavau garsus ir sumišus, kaltai nudelbiau akis. Aš nesitikėjau tokios pagyros, ar aštresnės kritikos taip ir nesulaukiau. Girdėjau vien susižavėjimo žodžius, prašė dar paskaityti. Ir jis skaitė kitus vakarus apnuogindama save, bet kartu ir jausdama kūrėjo džiaugsmą. Su Gabrielė aptarėme ir komedijas. Po tokių naktinių pasišnekėjimų mintys sukosi kaip bitės. Kulverščiais ritosi vaizdai, rėkovo ginčijosi veikėjai. Nors grėb plunksna ir paleisk ant popieriaus. Kartą viešėjome apie žemaitę. Avižonis Višinskis ir aš. Žemaitė, žinodama, kad visi jos raštus branginame, sumanė to jau pat mus jais pavaišint. Ji mokėjo nepaprastai gražiai ir aiškiai skaityt. Klausiausi atsidėjusi to naujo žemaitės kūrinio.
Gamtos vaizdai kaip visuomet, nepridėt, netimt. Kiekviena scena skirai įmant gyva, įdomi. Bet galų gale man niekaip nesiseka to viso ilgo rašinio sučiupti turinio. O Povilo Višinskio veidas pasirodė kažkoks rūkštus, lyg miškinis obuoliukas. Tik avižėlė sėdėjo smakrą, ranką parėmęs ir tarė, kad vaizdai puikus, tikri. Jie ir užgožė žmonės, ir mintį užgožė, paprieštaravo Višinskis. Susitikau su Višinskio nustebusiomis akimis, o Žemaitė savo gyvų būdų spyrė. Na tai, sakykit, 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 ko vertas tas mano rašinys. Na, Višinskis patylėjo, sako, kad viskas sujaukta, kad mažai ką supratom, kad pradžioje parodyti tie patys žmonės visai kitokie ne kaip gale, ir nežinia, kodėl jie šitai pasikeitė, kas juos privertė taip keistai elgtis. Tik sužaibavo Žemaitė, sakysė, nepasitenkinimas, bet neilgam. Netinka, tai netinka. Tiek to, žinokitės. Ir sugreivusi rankraščio lapus, nusinešė į kamarą, lyg šaltų vandeniu perlėta. Nebeusiminė apie savo sumanimus, tik svečius iš trobos išsivedė laukan apsidaryti po ušnėnus. O rytojaus dieną, visai giedrai nusiteikusi, padavusi svečiams pusryčius ir lyg juokaudama klausė. Tai gal norite pyrago, tokio pat pyrago kaip vakar? Va čia tokį iškepiau, galiu vėl pavaišinti? Na kur svečiai nenorės? Supratė, jog turi mums ką naują paskaityti, taigi ėmėm prašyt, kad atneštų. Tie patys vaizdai kaip vakar skaityti. Tos pačios scenos, tik žmonėms kiti vardai įsekti. Ir viskas taip sklandžiai, taip aiškiai išvesta. Ir visa apysaka kaži kaip sutrumpinta. Mes klausydami džiaugiamės. Aš džiaugiuosi kartu su jais. Tai štai. Kada žadi į Joniškėlį važiuoti? Parašyk man ir aš ten atvyksiu. Važiuodama pasiimk visas komedijas bus reikalingos. Tik atvažiavau, atsirado ir Povilas Višinskis ir būtinai užsakė per vieną savaitę parašyti naują komediją. Nes Amerika pirtyje visiems jau nusibodusi. O ir kaimynai Latviai įmatyčiotis mumis, kad tokie elgetos esame ir viso labo tik vieną komediją te turime pagaminę. Ilgiau kaip savaitė nei pats Višinskis, nei aš neturėjome laiko gaišti, todėl veikalas per vieną savaitę turi būti pabaigtas. Ėmiau juoktis iš tokio sumanimo, Žemaitė juokėsi kartu su manim. Atvažiavo, kaip velnė siela pagrebė ir velka su savim. Mes prieštaraujame, aiškiname jam, kad negalima tyčiotis iš literatūrinio darbo. Ir užsidegimo reikia, ir temos. Taip. Nu, bet jis nepermaudaujamas. Niekur iš čia neišvažiuosi, kur nebus tik komedijos. Abi galvokit. Rašyti mokat abi. Bet kas čia jums yra komedijėlė parašyti? Tik panorėkit ir bus. Kita vasara nepalangoj, tai kitur. Nesvarbu, ar slaptai, ar viešai, būtinai turime vaidinti, būtinai reikalingas naujas veikalas. Ar turite bent temą, klausiau nusileisdama. Tik įsakiau. Atvažiavo, sučiupo kaip velnė siela ir atgabeno, o aš pirma nieko nežinojau ir dabar nežinau. Na tai sėdėk tamsta ir galvok, perėk. Gal ką išperėsi, o manęs laukia darbas vaistinėje. Tupi Žemaitė vieną, antrą dieną.
Jokios temos nesugalvoja. Višinskis nekantrauja, o Žemaitė teisinasi. Taigi matai, Poviliuk, jei kas atsitinka tokio, kas man širdį užgauna, sugraudina arba supykdo, tada man galvot nereikia. O šiaip tai... O aš ruošiuos vas, nei paniūrusi vis mintise temos galvodama. Su ligoni išnekuosi trumpai sausų balsų ir tik tiek, kiek mano profesija reikalauja ir vis vien nieko nesugalvoju. Vakarais mano darbui pasibaigus šnapždam su Žemaitė visokius anekdotus. Ir girdėtus, ir pergyventus vieną kitai pasakoja. Juokais trūksta. Juokais trūksta. Bet nieko, ko galima būtų komedijos temai suvartot nerandam. Niekaip nerandam. Staiga naktį šauna galvon rodosi paprasčiausias ir visiems rašytojams žinomas receptas, kurs kaip tik man tada iš galvos buvo išdylęs. Taigi gyvos temos norėdamas kreiptis į liaudį. O. Ji nieko met jūsų neapivils, o ašgi tos liaudės kasdien tiek matau vaistiniai. Kita diena darbuojosi jau nebe paniurusi, puikiausiai nusiteikusi kalbinu kiekvieną senesnę moterėlę, kiekvieną subrendusi vyruką. Ir neilgai trukus, ima vienas vyrukas taip sklandžiai dėstyti savo plaučių uždegimo priežastį, jog iš karto suprantu, kad pirmas komedijos aktas, kaip nulietas ties manimi atsistojo. O bobelės iš šalies klausydamos dar kiekvieną savo trigrašį prideda. Apie tai, kad jis buvo smarkiai gėręs, tai vyrukas tyli. Tik trumpai taip ir taip sklandžiai ir gražiai skundžiasi, kaip piktoji dvasia pavirtusi vokietukų blaško išvežimo į griovį ir taip visos kelionės laikų iš turgelio važiuot namo. Tiesa, piktosios dvasios pavirtimas šito vokietukų, kurs turi nosį be skilelių, nes jam nereikia kvepuoti, tai tema labai plačiai liaudi žinoma. Grįžau linksmai savo būtą. Tema yra, šaukiu iš tolo Višinskiui ir Žemaitei. Pasijuoksim iš mūsų žmonių prietarų. Su dideliu pasitenkinimu tema buvo priimta. Tuoj vakare ėmėm pasitardamos pinti veiksmus ir rašyti. Pats rašomasis procesas, kaip visuomet man būdavo su Žemaitė, tai atitekdavo man. Rašim pasitikėdamos vien savo įkvėpimo, ašgi jokių taisyklių nežinojau. O aš, kad ir mokiausi, kadaise senytos taisyklės man iš galvos buvo išdulkėjusios. Aš mokykloj matematiką mėgau ir buvau įgijusi matematikės vardą. Per du vakarų pasisekė mums du veiksmų pagaminti. Bet prie trečiojo užsikirtame. Nors mesk parašyta į krosnį iš piktumo. Višinskis mūsų darbo nepeikia, ragina baigti. Klausyk, gal grįžkim prie išmėginto būdo? Grįžkim. Ir vėl teko vaisnį išnekėtis. Išgirdėto niekas netiko. Gerokai įsigandusios žiūrėjome vieną kitą į akis. Per kokiu du vakaro? Tik staiga viena bobelė be galo gyvai man iš patryto vaistinėje pateikė trečią veiksmą. Iš džiaugsmo nesusivaldau. Atsiprašau ligonių ir bėgu su triukšmu pranešti Žemaitei ir Višinskiui, ką išgirdusi. Jau yra trečias veiksmas. Tuo būdu gimė mūsų velnės pastuose. Rašyk, rašyk, rašyk. Rašė Bitė. O Julija padėjo reksti. Komiškesnė situacija, charakterizuojančia veikėjus, padėjo reksti komiškesnį dialogą, girto burbulio kalbą. Bitė daugiau žiūrėjo logiškos veiksmo raidosam, reikalingo kompozicinio darnumo. O ji Žymantienė mokėjo valdyti žodį, mąstyti vaizdais.
Veikalėlis buvo savitas, lengvai pastatomas. Višinskis žadėjo, kad vaidinsim vasarą Liepojo ir Mintaujoj, tuoj organizuos artistų trupę, rūpinsis leidimu, leidimas buvo gautas, buvo išnuomota salė, buvo atspausdintos afišos, bet ėjusi pirktis bilietų publiką, policija ėmė areštuot, va tuo ir baigėsi visas mūsų žygis. Apie tą atsitikimą, geriau sakant, nepasisekimą, tai buvo tada pasklydę plačiai tokie gandai. Nuvažiavom velnės pastose žiūrėt, radom vėl spastus, velnės pasislėpė. Višinskis parsivežė iš Mintaujos nemažą pluoštą skelbimų ir išlipino plačiai visoje apylinkėje. Na ir prasidėjo. Nors visuose skelbimuose buvo įdėtas valdžios leidimas spausdinti lotiniškomis raidėmis, bet žandarai lakstė po visą apylinkę ir nuo tvorų, nuo stulpų plėšė ir plėšė skelbimus. O prie pašvitinio aludės durų skelbimas buvo taip stipriai prikibęs, kad žandarai nieku būdu neįstengė jo nuplėšti. Tuomet paėmė skelbimą su visomis durimis ir išgabeno į Šiaulius. Ir pašvitinio aludė liko be durų. Mūsų šeimai artimas šeimos draugas daktaras Meras pasakė: per daug dirbat galvos darbą, pasitraukit kiek nuo darbo, pailsėkit ir pasistenkit būti rami. Nu ką, supratau, kad reikia gydyti nervus. Nutariau keliaut į Birštoną. Vienai keliaut buvo nejauku, na o kas su tokiu policijos įtariamų Lithuanian asmenių, kaip aš norės keliaut. Ir šit pasisiūlė Žemaitė. Važiuosiu, kur tik panorėsi. Nu, ką viena veiksi svetur? Aš važiuosiu jūsų tarnaitės vietoje. Niekas manęs nejudins. Kiekvienas numos ranką pamatęs tokią bobelę. Taip ir iškeliavom. Atvykusi Birštoną pirmiausia, sušnipinėjau, kur gyvena prokuroras. Ir pakešau mintį apsigyventi arčiau jo. Nes vilkas niekuomet nepjauna avių arti savo guolio. Čia pat pravoslavų kapinės. Matujoniškelyje ilgus metus draudžiamus raštus slėpdavome prokuroro malkose ir tvorose draudžiamų knygų pundus. Neždavome slėpti į kapines, kur palaidoti pravoslavai. Tai atsivežta slaptą knygelę galėsime pasikišti kur nors po akmenių kapinėse. Panyt, ar taip ir striksosim per dienas? O ką? Taigi ilsėtus atvažiavom. Tik gal rašom, ką? Dviese, kaip Joniškėlyje. O ką, nebūtinai rašyti troboj. O kur? Galima kur miškent kelmą, noj pusėj Nemuno pušinė. Dienos gražios, niekas neįtars, kai volioja sendirvonėlė. Kasdieną ėmėm keltis į kitą Nemuno pusę,
Ir ten, nuo šaliai žemėj gulėdamos, rašėm. Įrėmusi alkūnės į žemę, Gabrielė rašalų popieriuje vedžiojo raides. Ir tą popierių taip laikė apglėbusi, kad pavojuje ištikus, kuo greičiau galėtų jį suslėpti. Žemaitė, būdama kilesnė už mane, sėdėjo lyg sargyboje, kad koks nebuvėlis svečias netikėtai mūsų neužbristų. O man žema žiūrė, tai teko juodo darbininko rolė. O kai rankos per daug įskausdavo, alkūnės nutirpdavo, tai mesdavo rašiusi ir lisėdavo, šnekučiuodami apie rašomą dalyką. Aš prisiminiau skaudžią šeimų dramas dėl turto. O Gabrielė papasakojo tikrą atsitikimą Joniškėlio apylinkėje, kaip materialiniais sumetimais mergina ištekinta už nemylimo vyro, suranda savyje jėgų ir nuo jo pabėga. Tai štai šitą liūdną istoriją mes ir aprašėme. Prirašytų ir primargintų lapelių mes nesinešėm namo, o iki rytdienos liepėme ten pat po išpuvusių kelmų, užžiordamos pūzrais. Tai štai kaip teko rašyti dramą parduotoji laimė. Žemaitė atskubėjo pas mane, kada teko man ilgoje ir sunkioje lygoje veik su mirtimi kovoti. Nebūčiau tada prie savęs turėjusi tokios budrios ir pasiaukojančios globėjos, vargiai būčiau išgyvenusi. Kiek žemaitės rankos įvairiausių darbų nudirbo, kiek draudžiamų raštų įslapstė ir vis giedra visą mojingą žodelį lūpose, nors poetė siela nesyki verkte verkėjoje. Gyvendama Puziniškyje, ji nuolat uoliai naudojosi mūsų biblioteka. Rašydama savo raštą, stengiasi ištobulint, kas jai nepaprastai sekėsi. O, va, netinkamas vietas iškirpdavo ir padėdavo, sakydama. Čia netinka, kitur tiks ir įdėsiu. O paskui užtekdavo jos raštus tik pataisyt. Pradžioje Gabrielė kiekvieną mano rašytą eilutę išrašydavo spaudai. Paskui užtekdavo tik pataisyti. Gabrielės žodis vertė iš atminties plėšti viską, kas matyta, girdėta. Prasiplėtė akys, atsirado naujos pažintys. Savirašymai tapo kažkokie aiškesni, labiau perregimi lyg skaidrus stiklas. Papildėm vieną antrą. Bitė gal labiau savo lakę fantaziją, labiau suprato draminio žanro techniką ir tuo vėrė langą į kitą pasaulį. O jį Žymantienį labiau mokėjo valdyti žodį, mąstyti vaizdais. Ir taip su Gabrielė kartu rašėme Puziniškyje, Joniškėlyje, Birštone ir sukūrėme komedijas, kaip kas išmano taip save gano velnės pastose, dramas parduotoji laimė bei litvomanai ir pasirašėme slapyvardžių dvi moterį. Tik tie, ant kurių kaktos erškėčių vainikas susipina su genijaus žvaigžde. Tik jiems duota galybė atkartoti tas puikių puikiausias dainas ir pasakas, kurias jie girdėjo nuo žolelių, vėjelio, debesėlių. Lėktum, rodas, jei turėtum sparnus,
ir paimtumai prieglobsti visą, visą pasaulį. Atvestum į tuos laukus ir pievas visus nuliūdusius ir nužemintuosius, įdant ir jų širdis palytėtų graži prigimties daina.